labas vakaras. Pirmiausiai, sveikinimai komandai už charakterį, už gerą gynybą. Viskas, ko laukėme, tas ir buvo. Matėm Utenos paskutinės rungtynės, kiek žaidėm ir patys nepreseniausiai čia buvom. Visada yra sunku žaisti. Gerai žaidžia namuose jie. Tikrai pridaro problemų. Ir dėl gynybos tik tai vienas dalykas. Viskas ok, bet ką akcentavom, kad jie yra komanda visada pavojingi. Kai turi daug antrų šansų, tada jie gyvena iš to. Tai dėja to nepavyko įgyvendinti. Ir faktas, kai tu žaidi gynyboje ir gerai giniesi ir priverti mesti tuos metimus sudėtingesnius ir tų metimų daugiau prameta, ir tų šansų daugiau lieka atsikovot. Bet keliose situacijose tikrai nepadarėm savo darbo. Bet šiaip Utena, kuri namuose žaidžia pelno po 85 beveik taškus, 65 taškus pelnė, taip kad manau, čia yra tikrai geras gynyboje darbas. Kas liečia kitoj pusėje, norisi vėl kaip pasikartosiu to sviravimo žaidime, kad būtų jo kuo mažiau. Taip, ypač puolime, tai mūsų klaidos iš karto paversdavo jo greitus taškus. Tai čia didžiausia mūsų bėda šiai dienai. Puiku. Žinojom, kad jie keisis. Matėm, jie ir žaidė prieš mus tą pirmoji pusė. Keitėsi su Zacharovu, norėjom atakuoti Zacharovą. Kitoj pusė vėl keitėsi su Guščiku. Žinojom, kur kokie gynėjai, kokius norim atakuoti. Taip, jie gal rizikavo kai kuriuose situacijose, pavyko tas rizikas nubausti. O DJ sužaidė fantastinės rungtynės. Bet jis toks yra. Ne, blogiausia, kad šitoj situacijoje žinojom, kad su Aima žaidžiant ketvirtoj pozicijoje, jeigu Guščiku ketvirtoj, jie turės kažkokią persvarą ir bandys ją išnaudoti tam, kaip ir ruošėmės, bet žaisdami su Martynu ketvirtoj pozicijoje, kaip ir galvojom, kad šitos persvaros jie neturės. Tai čia daugiau toksai individualus buvo, bet jie vis tiek mus nubaudė ir per Martyną. Taip kad čia reikia atiduoti duoklę ir Guščikui, kad sužaidė geras rungtynės tikrai. Komentaras paprastas, aš džiaugiuosi savo vyrais. 2,5 minutės lygus rezultatas ar net plius vienas. Dėkingas jiems už jų atsidavimą, už jų išgirdimą, už išpildymą visko, ką buvom susitarę ir tikrai šiandien buvom verti išeiti toliau. Teisėjai neblogai dirbo savo darbą šį kartą, ne taip kaip Vilniui. Išskyrus tas kertinis epizodas, pavadinčiau, kur nebuvo baudos Bičkausko ir buvo sušilpta bauda. Ir dar man truputį mostelius rankom iškart gaunu techninę. Tokie dalykai erzina. Žaidžiam namuose prie savų žiūrovų, o kažkokia tai pagalba ar kažkas tai gaunasi, kad ir smulkmena, bet jinai labai svarbi buvo. Be abejo, trūko šiandien žaidėjų rotacijoje, šiandien visiškai buvo užsieniečiai auti, tiek Kenny Ginsas, tiek Zacharovas. Ta prasme, išmetė, jie bandė čia būti didvyriais ir atnešti treneriui, kaip jie čia man sakė, atnešim tau trenerį pergalę. Man nereikia atnešti, man reikia žaisti gerai tą, ką susitarė padaryti, reikia. Bet pergalę atnešė Rytui Sylį. Tai jeigu Kenis Gainsas būtų sužaidęs bent jau panašiai su Rytu kaip prieš tai, arba bent jau su jas sudegė tiesiog žmogus, persistengė, puolė čia prieš visus. O Silis, sakykime, viens ant vieno tikrai, nu, puikiai. Praktiškai mes rytą buvom pagarę. Praktiškai rytas nelabai turėjo ten galimybių nei užpult, nes juos čia, nu, gale čia, tuos 6 taškus čia Bendžius pradėjo konceptuot gale, kai atidavėm į rankas kamuolį, dar įmetė, tai šiaip 70 taškų rytui duoti yra gerai. Puolančiai komandai, kur meta beveik ten 90.
Bet Silis nusprendė rungtynės, galima taip sakyti. Mes komandiniais veiksmais, mes kažkur atrandam spragą, išnaudojam, jis atsivaro ten 2-2 ir 1-1. Tikrai pridarė mums bėdos ir sudėtinga buvo su juo tvarkytis. Kada žaidimas prasideda NBA tokiu stilium, tai maždaug nebuvo paprasta sustabdyti. Tikrai pridėjo jam. Tai, bet čia nekiek nenuvertinant ryto pajėgumo ir pergalės, sveikinam juos, aišku, su tuo patekimu į pusfinalį. Manau, mes irgi buvom verti. Bet... Rytam Polinė su Neptūnu 26 praleido, čia 18. Kažkaip ar antras gynėjas per giliai nulinda, nesugeba suvaiduoti, negrįžti per pirmą kelnį. Taip, pirmas kelnys buvo stipriai paleistas dėl Kreimerio greitų atakų, 6 taškai, 2+1, 2+1. Tai mes praradę buvom iniciatyvą, po to grįžom. Na, reikia pripažinti, kad Kreimeris yra aukščiausio lygio žaidėjas, kuris tą, kaip sako, pušina kamulį. Nerealiai gerai, gal vienas geriausių, sakykim, tame reikale. Tai... Ir ten jau paskui gaunasi sudėtinga stabdyti, nes jis jau einant provokuoja pražangos, baisu gauti tyčinę ar dar kažką, tai nes kito varianto nelabai būna. Tai jis, na, iš tikro tai mūsų klaidos yra. Nesugebėjimas sustabdyti greitos atakos. Elementaru, neturint 4 komandinių pražangų. Tai yra, dar yra, taip sakykim, dar vis dėlto, nors... Negaliu sakyti, kad čia dar vis išlenda tokie negeri dalykai, nors tą labai akcentuojam, tai akcentuoja labai daug trenerių, bet žiūriu ten ir, jeigu pasižiūrėjus Eurolygos gražiausią momentą, kur Datome pro Fernandesą prasiveržė ir įmeta 2+1 lemiamus taškus ir laimimi rungtynės, tai buvo pas Realą 2 pražangos, kuris turėjo. Tai tokiam lygyje, tokiam aukščiausiam lygyje lemiami metimai tokie įvyksta, tai... Tai kažkur tos galvos pametimas, bet čia joks neatsiprašymas, mes turim šitoje vietoje dirbti ir maksimaliai išnaudoti šitos dalykus, kad nebūtų tokių greitų atakų. Kiek klaidų skaičius, irgi didokas, 14. Nu, mes 2 padarėm gale, tai buvo 12. Tai 12 padarėm, šiandien rungtynėse 12, lyginant su Klaipėda 26, su Rytu, kurie tikrai ten irgi agresyvus buvo ant kamulio, tai manau, kad labai gaila. Kad turėjom tokius truputėlį dvi skirtingas rungtynės. Šiandien neklydom, kontroliavom viską, pritrūkom galbūt pataikymo šiokio tokio. Ir indėlio rotacijoje, žaidėjų. Tikrai, kur Kenny Gainsas tikrai ten su baranka išeiti jam čia. Arba mūsų Zacharovas ten, sakykim, vėl jo tie neteisingi priėmimai, tai sprendimai, tai susidegino save ir ant suolo. Tai, tikrai trūko. Ir už... Aš nepasakyčiau, kad Mariui fizinė forma krytus, jisai galbūt nori viską padaryti. Jis turi, čia mūsų individualus dalykas, aš manau, kad mes šitą dalyką išspręsim ir jis tikrai grįš į savo ritmą ir bus labai svarbu žaidėjas. Jau žinau, ką su juo reikia daryti, taip sakykim, tik tai nesinori čia labai. Dimša atraskė vietą išėjome gynybą 4 kilnį, o lemiamą ataką, jį dengė Sylį pavargęs ir atrodo Stageris šipšnį. Na, mes jau tenai šiek tiek skubėjom, mes jau atsilikinėjom. Tai dėl to bandėm išvesti į 3-taškio, sakykime, metimą. Galbūt šiek tiek paskubėjom su tais dar metimais, noru greitai grįžti į rungtynės. Tai taip, gali sakyti, tai bet taip, Tomas šiandien puikias rungtynės turėjo. Aš juo esu patenkintas. Kaip sakau, šiandien Tomas geras rungtynės turėjo. Labai gaila, kad mes prieš tokį Lietuvos rytą reikia, kad truputėlį sužaistų daugiau nei ten 5-6 žmonės. 5, sakykime, tikrai. Centro polėje šiandien gerai darbavosi, tiek čia Pukaitis, tiek vat pritruko. Tai taip, nepavyko, sakykime, nes ten...
nepavyko įsivesti. Vėlgi reikia suprasti, aš nežinau, nu, man ten gal kokiam Zacharovui gali būti ten kokia psichologinė našta nemaža. Bet Kenigincas neturėtų iš tikro, nu, sakau, jis sudegęs, labai norėjo čia, kaip jis man sakė, trenerį atnešiu tau pergalę. Nu, aš vėl sakau, čia ne boksas. Čia krepšinis, reikia atrasti tą pergalę. Treneri, kaip pavyko išnaudoti žaidimo puolime per Eimantą Bendžių ir tuos Kuščiko žaidimus? Aš manau, kad mes na, iš tikro darėm tos dalykus, mušėm ten, kur norėjom ir gan neblogai gavosi. Sakau, galbūt mums šiek tiek pritruko to perimetro pataikymo. Na, ten 7 tritaškai ir čia net tame tarpe Karolis yra įmetęs. Tai mažokai šiek tiek namuose pataikymas ir tikrai buvo pakankamai laisvų metimų tokių. Labai gaila. Baudų metimai 6-14. O aš čia net nepastebėjau. Kaip čia... 43. Kaip čia mes taip gerai metėm. Kodėl mes čia taip gerai metėm. Taip, tai vat tokios smulkmenos čia gal šiek tiek į tampėlę kažkur, tai kažkam tai sužaidė dar irgi, bet... Šiaip ganėtinai brandžiai žaidėm, sakau, negaliu pykt, turėjom, jeigu turėjom su Rytu iki pačio galo, jie yra patyrusi komanda, tai aš sakau, aš esu patenkintas bendrai prasme žaidimu, bet mums be jokios abejonės su tokiais priešininkais žaidžiant reikalingas didesnis žaidėjų indėlis. Reikia, kad visi eitų, tai nesvarbu, kas ar tu 13 minučių žaisi, ar tu ten 25. Bet turi gerai išnaudoti, tai dar turim laiko, 3 savaitės darbo ir aišku, kita vertus, dar toks momentas, labai gaila, kad tokius burtus ištraukėm. Na, vėlgi, čia prie esamos situacijos, jeigu bendrai žiūrint abi dvi rungtynės, tai nu, nelabai norėjo mūsų lygą. Kaip sako, pusfinaliai matyti, tai reikia suvokti. Reikia suvokti, kad mums buvo tikrai sunkiausias, gal net su Žalgiriu lengviau būtų žaisti kitą kartą. Tai va šitoj vietoj gal vis mes čia vis gaunam tą tokį patį vieną iš grėsmingiausių varžovų. Žaidėt nesenai ir su Neptūnu, ir su Rytu, ir kitas komandas. Puikiai žinote, kaip aha, na, aš manyčiau, kad vienai per kitaip, na, turėtų vis dėlto susitikti finalę Žalgiris su Rytu. Be abejo, Klaipėda stipri, pajėgi komanda, dabar Bendžiai pasipildžius, tai tikrai puiki sudėtis. Gailim. Oi, Bendžiam, gailim, atsiprašau, aš vis dar rungtynės, atleiskite, jeigu čia pasakysiu apie Parachovskį kokį ar dar ką nors, tai va. Tikrai, aš manau, kad stebuklo nebus didelio, iš tikro, na, kažkokio tai netikėtumų šiais metais, nemanau, nemanyčiau. Rytas irgi turi savo sakykime, dabar jau nu, tą ramybę žaidime ir atradę ir braižą, žino, kas ką gali, žaidžia ir manau, kad, nors aš nemanau, aišku, kad jie ten lengvai laimės prieš Neptūną, be jokios abejonės bus nuožmikova. Bet manyčiau, kad finalas turėtų būti tarp šitų, tarp mūsų senų grandų, taip sakykime. Ar dėl to labiau, kad Vilniuje finalas? Ir dėl to. Ir dėl to. Dėl visko, kaip sakant. Manau, kad bus gražus renginys, bus įdomu pamatyti. Iš tikro įdomu būtų pamatyti man pačiam, kaip sakykime, specialistui, taip. Taip pasižiūrėti, kaip žaidžia Rytas, kurį dabar, sakykime, kuris dabar, na, išsivalė tas savo žaizdas tokias ir žaidžia su Žalgiriu, kuris, na, Eurolygos rimtas grėsmingas varžovas. Taip, tai būtų labai įdomu pamatyti, na, vat kaip tik šiai dienai jų pajėgumus. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.